kaip palaikyti santykius su artimaisiais, kurie nepritaria tavo naujam gyvenimui, gyvenimo būdui ir augimui. Nu, žinot, vėl tą patį tiemą, ne, o dabar Brigitė turi atsakyti, tai siūsk jos pavilnių. Ką dabar, mama, tėti, ten ar vaikus? Gerai, Brigitė atsakysiu plačiau, ir jeigu myli jos, o manau, kad tikrai myli, žinosiu, kaip su jais elgtis. Nes tai tiesiog susijęs su lūkesčių tema. Kodėl žmonės nepritaria mūsų pokyčiams? Žmogus taip susiformuotas visuomenės, kad jis ieško šiltos vietos. Jis nenori aukti, nes tai sunku. Jis nenori tobulėti, nes tai skaudu. Jis nenori transformuotis, nes tada jisai nebebus jisai. Jis bus kitoks. Ir jį gazina tą nežinomybę, nes jis nori garantijos. Jis nori garantijos, kad ten bus geriau. O garantijos nėra. Tas pats liečia, kai mūsų aplinkoje kažkas pradeda kažką išsimaivyti, įsigalvoti, mums pasidaro baisu. Bet iš tikrųjų mes bijome ne už tą žmogų, kad jam bus blogai, mes bijome už save. Nes mums reikės tą žmogų pažinti iš naujo. Ar kam nors iš jūsų nebuvo baisu naujosios santykius? Kaip jūs pradedate susipažįsti su žmonėmis, ant kiek jūs atsargus? Tai tas pats ir jūsų tertimieji taip pat, jie nenori iš naujo santykių su jumis pradėti, su jūsų naujoju aš. Jie nenori. Jie nenori naujų pažinčių, nes jiems bus sunku. Ir iš tikrųjų, jie jūs pradeda žiūrėti kreivai atsargiai taip kaip į naują žmogų, į naują aš. Ir todėl tai visiškai normalu, kad jie nepritars, bet jie nepritarė taip, kaip pritarė jūsų senajam aš. Senai Brigitai, jie pritars, jeigu grįši atgal. Bet kai tai pradeda kitaip kalbėti, kitaip mąstyti, kitaip reaguoti, keisti aplinką, kitokie norai, jie žiūri atsargiai, jie žiūri kaip į naują žmogų. Tai yra, jie nežiūri kaip senai. Todėl čia visiškai normalu ir jie neturi pritarti. Ir neprivalo. Argi, kai tu sutinki Brigitą naują žmogų, tugi nereikalauji iš jo, kad jis pritartų, palaikytų, jis taip stebis, jam keista, kodėl tu taip, kodėl naip, nu, jis tavęs nepažįsta. Jis tyrinėja, daug ką nutyli, daug kas nepatinka, nes nepažįsta tave gylį, taip pat ir čia. Bet kadangi pas Brigitą, pas tos žmonės, kurie irgi pradeda augti, ryšys tai lygis tam pačiam lygiai, kaip buvo, o tu pasikeitus. Ir tu sakai, supraskit mane čia, jie sako čia, bet jau viskas, jau ryšys nutrunka, tu reikia naujus ryšio kanalus įjunginėti, ne, naujus kurti. Naujasis aš spartoja, auga, sveikai maitinasi, pozityviai masto, čia aš naujausias. Eik, tai seniai, ką tu čia pasakai, eina valausi, kalsi, pakalbėsim kaip senais laikais. Sakai, pavilniu, eik, tu ką tu maivaisi, ašgi tą pažįstu nuo vaikystės. Jūs galvojate, aš negirdėjau tokių dalykų. Tai aišku. Nes jisai ten, jis neblogas. O aš čia, čia ne aukščiau žemiau, skirtumas, kas, kur, čia aš tik, nu, mes taip, jeigu auga, tai mes aukščiau. Ne, gal mes žemiau. Žiūrint, kokia vertė. Suprant, kok turinys. Todėl, Brigita, viskas normalu. Viskas adekvatu. Tiesiog jūs tampat svetimi. Tai yra pradeda pažindytis iš naujo. Kur problema? Iš naujo. Kad pažintys nevyks taip, kaip nori, arba kaip ten. Nes tu juos pažįsti, jeigu tave pažįsta. Tai aišku, ne. Todėl aš kaip dar kartą sakau, santykius, visus santykius, kurie ten grėsia skirybos ir įsiskiriat, galima absoliučiai sutvarkyti. 100%. Klausimas tik tai toks, kas iš tų, kas o ten jau viskas trūksta, plyšta, nebendraujam, nemylimės kito, kas iš jūsų pasiruošė 5 metus tvarkyti jūs? Niekas. Tiesiog problema ne metodologijoje. Problema ne tame, kad tai neįmanoma, įmanoma, bet problema tame, kad mes persilpni. Todėl lengviau įsiskirti, nu, statistika sako, ir bandyti ten kurti jos, nu, šiek tiek su tą patirtimi, nors tai ne faktas. Ne faktas, kad pavyks, nes mes, yra žmonių, kurie 4 kartus vedė įsiskyrė, reiškia, jie nieko neišmoko. Yra žmonės, kurie, nu, visą laiką kartuoja tas klaidas, kažkas vis migruoja, vis meta darbus, jis pradeda nusprogti, jis nieko nepasiekia, nes jie nieko neišmoks. Nu, tai yra faktai. Aišku, turi daug atsakymų, bet jam buvo blogai, čia buvo ta, čia ta, visokio. Bet jie vis nieko nesukuria. Ką parekomenduosiu? Nu, nesustoti. Keep it on the level.